Šiandien apie autoritetą ir viešą naujausią komunikaciją. Praeitą savaitę įvyko tam tikri komunikaciniai strateginiai pokyčiai vakcinavimo kampanijos retorikoje, kurią aš vadinu pirklytą, nes savo logiką ir savo tonų, savo retoriką ir savo esmę tai yra būtent pirklytą kampaniją. Jau ne kartą šitą palyginimą vartojau ir manau, pakankamai aiškus, tai galbūt ir neverta jį tikslinti. Taigi, kas nutiko? Pasirodė publikacijos, interviu su svarbiais vadinamaisiais, arba jie patys save taip vadino komunikacijos specialistais. Šiuo atveju turiu minti konkrečiai vienos iš stambiausių viešųjų ryšių agentūrų vadovų Arijų Katauską, kuris šią kampaniją nutarė keisti, pripažindamas vadinosi likšiolinę totalinę nesėkmę, visišką fiasko, ir keisti tokiu būdu, kad na, pagaliau supratų, praėjo nemažiau kaip pusė metų, ir viešųjų ryšių specialistai supratų, kad pardavimo plytos ar ko nors geresnio strategija, išvadinant neperkančius visiškai kvailiais, yra švelniai tariant ne pati geriausia. Taigi pagaliau lyg ir suprato ir nutarė truputį švelniai pakeisti toną. Taigi nereikia vadinti, sako Arijus Katauskas, neperkančių plytos žmonių visiškai kvailiais, nereikia jų absoliutinti, čia tiksli jo citata. Beje, gana keistas žodžio absoliutinti vartojimas, na bet tiek to. Žodžiu, nereikia absoliutinti, jis turi minti, kad nereikia visų iki vienų, kurie nesutinka arba abejoja arba dvejoja, vadinti visai kvailiais, galima vadinti pusiau kvailiais arba nelabai protingais, arba dar vienas geras būdas, kaip tikimasi juos įkalbėti, yra būtent apeliuoti į jų tariamą protingumą, į puikybę, į tikintis suvilioti tokiais pasakymais, kaip, na, pavyzdžiui, aš esu giliai nustebęs, kad toks žmogus protingas, toks įsilavinęs, kaip tu vis dar nepasiskiepiu. Ką tu veiki su tais tamsuoliais? Kaip tu dabar taip gali klysti? Aš galiu įvertinti tai kaip, na, gal moralinį kokį nors paklydimą, galbūt jis laikinas, tikiu, kad tu nesi piktavalis ir nesi toks kaip tie visi kiti, kurie, na, mes suprantame, hi-hi-hi, kokie jie yra visi kvaili. Žodžiu, čia yra tam tikros naujosios viešosios komunikacijos aukštumos atrastos. Pabandykime, jeigu neveikia totalus atviras tiesioginis brutalus plūdimas, pabandykime papataikauti ir tikėkimės, kad tai suveiks, nes jeigu valdžios atstovai ir vieši kalbėtojai sako piliečiui, kad jis galbūt nėra toks kvailas kaip kiti, kurie daro taip pat kaip jis, galbūt jis taiga pasijus įvertintas ir liausis. Ir įkandin subalansuojama ištisa strategija, kaip konkrečiai tą įgyvendinti. Kultūros ministras Simonas Kairys, pavyzdžiui, ragina visus kultūros įstaigų vadovus, renginių organizatorius, kursų rengėjus, kultūros bendruomenės atstovus, na, žodžiu, rašytojus, menininkus, įvairaus pobūdžio autoritetus, prisiimti, kaip jisai teigia, šioje srityje lyderystę ir viešai kalbėti iš esmės tą patį apie tai, kaip svarbu, kaip protinga, kaip neginčiamai teisingai yra paklusti šitai pirkimo plytą kampanijai, kaip svarbu ją nusipirkti ir kaip be abejo yra visiškai nepateisinama, labai neprotinga, neatsakinga, negražu ir taip toliau to nedaryti. Taigi jis išsako šį kvietimą su viltimi, tą pačią dieną socialiniuose tinkluose atsiranda atsiliepusieji autoritetingi žmonės, būtent kultūros bendruomenės atstovai, nu, pakankamai tituluoti daugiau ar mažiau, kartais ir tarptautiniu mastu, ir aš trumpai tada šiandien pristatysiu ir rezumuosiu, kaip jie tą daro. Tarkime, buvęs Konstitucinio teismo pirmininkas, aukščiausio rango teisėjas Dainius Žalimas,
15 minučių straipsnėje išranda naują profesionalų teisinį terminą, žodžiu, papildo teisę, vakarų teisės tradiciją naujų terminų kvailys. Taip, visiškai rimtai. Nors ir buvo lyg ir įspėtas komunikacijos specialistų taip tiesiogiai nedaryti, na, bet jis imasi lyderystės vėliavą nešti ir sako, valstybė negali būti kvailių įkaitę. Čia tiksli citata. Kvailių, kurie neturi, pasak Dainiaus Žalimo, jokių argumentų prieš skiepus, išskyrus asmeninius kieno nors išgyvenimus, jų svarstymai yra nepagrįsti jokiais tyrimais ir nesvarbu, kad jie pateiks daugybę nuorodų į konkrečius tyrimus ar aukšto rango medikų pasisakymus, jie tiesiog bus negirdimi ir rezimuojami fraze nesiremia jokiais tyrimais. Ir Dainius Žalimas tiesiai sako, kad, irgi cituoju, šį nusistatymą prieš skiepus drąsiai galima vadinti kvailystę, o paramą tyčia nesiskiepijantiems pataikavimų kvailystėm, jeigu nekenkimų nacionaliniam interesui, nacionaliniam saugumui. Na, kenkimas saugumui nacionaliniam yra be abejo labai rimtas kaltinimas, pats rimčiausias kaltinimas, koks tai gali būti išsakytas, tai na, ne šiaip tam tikros insinuacijos apie tai, kad jūs galbūt Rusijos agentai, prie ko jau visi priprato, bet na, jei tas kaltinimas skamba ne iš šiaip eilinių feisbukiečio lūpų, bet iš aukščiausio rango teisėjo profesoriaus, tai pakankamai rimtas grasinimas. Tai reiškia, kad jeigu šie piliečiai pripažįstami kenkiančiais ar keliančiais pavojų nacionaliniam saugumui, tai geras klausimas, o ką daryti su tokiais toliau. Juos jau būtina nubausti ir nubausti ne administracinę baudą ir ne 3 dienų areštų tikriausiai, kaip eilinį kišenvagį arba kelių eismo taisyklių pažeidėja, bet gerokai rimčiau. Ir Dainius Žalimas išsako įvairius beveik tiesioginius rekomendacinius pasiūlymus, kaip tas sankcionavimas galėtų atrodyti toliau. Kitas asinchroniškas įvykis. Anotacijos pasirodančios Santaros šviesos konferencijai. Santaros šviesa yra toks vadinamos Adamkaus Lietuvos intelektualinis projektas, daug kas tikriausiai žino, tai daug metų, kiekvieną vasarą vykstantis būtent nuo Valdo Adamkaus laikų, šeivijos iš esmės organizuotas toks vasarinis pasisėdėjimas kelių dienų gamtoje su įvairiais vietiniais ir kviestiniais intelektualinio elito atstovais, kurie skaito paskaitas, na, taip pat groja muziką ir na, visi žmonės, kuriems įdomi kultūra ir nori kažką išgirsti, paprastai ten periodiškai suvažiuoja. Taigi, kuo ypatinga Santara šviesa šiemet? Tuo, kad jie negalima patekti be galimybių paso. Tai oficialu nurodoma kvietime, vadinasi, tiek visi dalyviai, tiek visi potencialų susidomėję lankytojai be galimybių paso ten nepateks, taip pat nepateks be kaukių, vadinasi, taip pat ir kalbėtojai, savo socialinę kritiką išsakys per kaukes ir tai visi yra žmonės, kurie dabar asocijuoja save su kritiška kaire, su arba na, su liberalia mintimi, bent jau ne plačiaja prasme suprantant liberalia, kurie vadinasi didžiuojasi tuo, kad yra kritinio mąstymo skatintoje dėsto šio pobūdžio kursus ir neabejotinai tiki, kad jų dalyvavimas šitoje konferencijoje yra tokio pobūdžio šviečiamoji kritiškumą, mąstymą ir intelektą ugdant ir skatinantį veiklą. Ir jie tą daro, atsitvėrę galimybių pasais, pripažindami juos, kalbėdami per kaukes, iš esmės na, galima pasakyti, kad už tam tikros simbolinės koncertinos atsiriboja nuo visos likusios nacijos. Konferencijoje taip pat nusimato netgi atskira sekcija, dalis pranešimų, kuri vadinasi už mūsų ir jūsų laisvę.
Ir už jūsų ir mūsų laisvę kalba galimybių pasus pasiėmę ir juos visokeriau pairemintys ir prievartinę vakcinaciją skatinantys intelektualai. Sekciją sudaro pranešimai, konkrečiai galiu išvardinti Agnė Narušytė, tai yra menotyrininkė tam tikrai žymi, kurie skaito pranešimą menas versus populizmas. Na, čia įsivaizduojamas tas kontekstas buvusio garsaus apkaltinto vėliavos išniekinimo performansų, kuris yra menas ir kuris nepatinka populistams. Kitas pranešimas yra profesoriaus Gintauto Mažeikio, irgi daugam žinomo kaip kairiojo intelektualų, kaip liberalios minties gynėjo, kaip socialinio kritiko, socialinių teorijų dėstytojo. Ir štai jis skaito pranešimą laisvė lošti laisvę, dvitaškis faustiška politika. Galima numanyti, kad laisvė lošti laisvė yra ta laisvė, kurios neturėtų būti, nes čia mes visi nesiskiepijantys ir be galimybių pasų lošiame laisvę tikriausiai savo ir kitų ir todėl nuspėjama jau vien iš paties renginio formato ir sutikimo ten dalyvauti, kad na, kalbos apie jūsų ir mūsų laisvę iš esmės krypsta ten, kur bus pasakyta, jog jūs neturite laisvės kenkti savo neėmimo galimybių pasų tiems, kurie paėmė ir todėl esate laisvės priešai, kad nesutinkate spaudimui, neperkate plytos ir nepasiduodate. Taip pat trečias pranešėjas tos sekcijos yra irgi žinomas intelektualas, daug metų dalyvaujantis Lietuvos renginiuose, šiaip jau estas profesorius, kurio pranešimas vadinasi laisvė kaip būsena arba kaip iš tikro patrioto ištraukti Nikopolį. Taigi, toks intelektualus laisvę mylinčių žmonių renginys apie laisvę už simbolinės koncertinos su galimybių pasais, iš esmės juos legitimuojantis savo autoritetų. Bendruomenės lyderiai išklausė ministro raginimą ir pakėlė vėliavą. Kitas pavyzdys, irgi atsitiktinis iš daugybės, Liutauras Degėsis, buvusio pedagoginio universiteto edukologijos, jis daug kartų keitė savo pavadinimus dėstytojas, filosofas, poetas, kuris šiomis dienomis Facebook'e, socialinėme tinkle parašo ištisą įrašą, kuris daug taškių ir atsidūsėjimų, kur tiesiog skundžiasi, kaip bloga gyventi šalia tokių kvailų žmonių, kurie nesupranta to, ką supranta Liutauras Degėsis ir na, visa ši šviesi kompanija. Taip pat sako, kad šalia tokių jis nesėdėtų, nei už ką nesėdėtų teatre ar kine, galima numanyti, neįtų šalia gatvę, nes stotų tą pačią eilę parduotuvėje ir panašiai. Ir tada irgi kyla logiškas klausimas, į kurį nebuvo atsakyta, bet atsakymas numanomas, o ką daryti su tais piliečiais, šalia kurių nenori sėdėti intelektualinis elitas. Išvyti juos iš teatrų, koncertų, gatvių, parduotuvių, kad šalia nesėdėtų ir viskas vardan laisvės ir sąmoningumo. Kitas veikėjas, Liutauras Dapkus, na, sunku galbūt būtų jį priskirti šiam bendruomenės lyderių ar intelektualų tipui, na, bet tam tikras žinomas žurnalistas, kurio profilio Facebook'e baneryje kabo įrašas Being Human Being. Jis pavadina irgi šią savaitę visus, kurie nesutinka pirkti plytos balastų. Jis pavartoja šį žodį balastas ir pasamprotauja, kad Lietuvoje nesiskiepijusių piliečių procentas maždaug toks, kaip ir nebalsuojančių Seimo rinkimuose. Ir na, tai tam tikras, supraskime, nesutapimas, tiesiog Lietuvos pusė gyventojų maždaug yra balastas, o balastas yra tam tikras šlamštas, kuris išmetamas, kai jo nebereikia iš lėktuvo arba laivo už borto. Žodžiu, toks va, gražus įvardyjimas pusės šalies šiukšlėmis, sutapatinant jas su visais, kurie visais kitais klausimais apskritai politiškai na, arba vangus, arba na, neremia teisingų partijų dėl vienų ar kitų priežasčių ir taip toliau. Bendrai galima matyti daugybę tokių atvejų ir ypač tų žmonių, kurie
turėjo reputaciją ar bandė ją turėti Lietuvoje kaip kairieji intelektualai, vadinasi tie, kuris turėtų, suprantant kairę, ne tą bolševikinę prasme, bet normalia vakarietiška, pavadinkime, tie, kurie turėtų ypač jautriai, vadinasi, pagal savo politinę afiliaciją reaguoti į socialinį neteisingumą, į diskriminaciją, į neapykantos kurstymą, į vairiausio tipo nelygybę, į ištyčiojimas į žmonių dėl socialinės padėties, į segregacijos ir taip toliau. Taigi šie kairieji intelektualai sako, kad maždaug neparodijuojant, o tiesiog rezumuojant, ką jie sako įvairias būdais interviu Facebooko įrašuose, viešuose pasisakymuose, tarkime, kad kenčiantis subalternas, tai yra ta subalternų paprastai vadinama šitoje filosofinėje tradicijoje politinė neprivilegijuota visuomenės dalis, įvairios mažumos, kurias reikia ginti nuo agresyvios daugumos, tarkime, na, darbininkai, kokie nors tie patys pensininkai, įvairios žmonių grupės, kurios na, turi dėl įvairių priežasčių blogesnę padėtį visuomenėje. Taigi šiandien yra subalternas pasak šių kairiųjų intelektualų, ne tai, kas iki šiol buvo subalterno, bet vyriausybė, tai ją reikia ginti nuo ko, nuo opresorių ir hegemonų, kuriais yra ne kas kita, bet tiesiog piliečiai. Jie yra opresoriai, hegemonai ir diktatoriai, kurie užpuolė vyriausybę. Ypač baisūs opresoriai ir hegemonai yra tie piliečiai, apie kuriuos kalbama, kad jie yra mažų pajamų ir mažų išsilavinimų ir gyvena provincijoje, tarkime, tie dieveniškių gyventojai būtų geras pavyzdys opresorių ir hegemonų, kurie užpuolė mūsų valstybę. Socialinė kritika dabar, kurie yra įprastinis sportas kairiųjų intelektualų, ką jie daro, jie kritikuoja, jie užsima socialinė kritika. Socialinė kritika, tačiau tampa liaupsis valdžiai. Tu esi socialiai kritiškas ir apskritai kritiškas, jeigu manai tiksliai taip, kaip tau liepia vyriausybė ir kaip tau liepia komunikacijos specialistai, tokie kaip Arijus Katauskas. Galvojimas savo galvą, kuriuo jie neabejotinai didžiuojasi, tai iš esmės besąlygiškas paklusnumas. Kuo esi paklusnesnis, tuo jie labiau vienas kitą sveikina su savarankišku galvojimu. Nutildytos mažumos, yra specialus toks terminas, silence minorities, nutildytos mažumos, kairioje filosofinėje minty. Taigi tos nutildytos mažumos dabar yra irgi ne kokie nors neprivilegijuoti gyventojų sluoksniai, bet tai yra valstybinė propaganda, kurią reikia ginti. Tuo tarpu piliečių pavieniais privačios ar kartais bebandančios organizuotis pastangos gintis, tai diktatoriškos užmačios nemažiau. Asmens laisvė tiesiogiai įvardyma kaip grėsmė visuomenė ir pavojus kitų sveikatai ir saugumų arba nacionaliniam interesui, kaip sakė cituotas teisininkas Dainius Žalimas. O emancipacinė politika irgi kuo paprastai užsima arba mano, kad užsima kairioji politinė filosofinė mintis dabar yra tiesiog prisišlieti prie galią turinčių. O taip pat užsienio politikos fiasko visiškas galima pridurti šiandien yra pergalį, kurią reikia džiaugtis. Čia turiu mintį dar vieno intelektualo, garsaus rašytojo, Mariaus Ivaškevičiaus įrašą irgi praėjusią savaitę Facebook'e, kuris sako, kad mūsų nuotykiai su Baltarusija yra nekas kita, kaip diktatoriaus užspietimas į kampą. Mes, žodžiu, dabar galime džiaugtis, kad mes įveikėme diktatorių. Visi veiksmai ir visi įvykiai rodo ne ką kita, kaip mūsų pergalę, sako žymus rašytojas Marius Ivaškevičius, na ir jo aplinka irgi džiaugsmingai sako tą patį iš esmės. Dar ką galima paminėti,
iš tokių šiuo atveju ne apie vakcinaciją konkrečiai ar galimybių pasus, bet irgi iš kurioziškų apvertimų to, kas to, tų teiginių, kurių būtų galima tikėtis tiek iš intelektualų, tiek iš socialiai kritiškų ir laisvę mylinčių žmonių. Tarkime, irgi šiomis dienomis Oskaras Koršunovas, kurio nereikia turbūt niekaip papildomai pristatinėti, visi žino, kas jis. Irgi parašo įrašą, kuriame paaiškina, turiu minti Facebook'e, socialinėme tinkle, kas yra gilus rasizmas ir homofobija. Ne šiaip savo koks nors paviršutinis, bet gilus, gilus, baisus rasizmas ir homofobija, kuris yra apsėmęs visą mūsų šalį ir visi piliečiai nuo to baisaus rasizmo ir homofobijos kenčia. Iš kur Oskaras Koršunovas tai žino, kokiu pagrindu jis daro tą išvadą. Nagi, jis perskaitė vienos teatro ir meno kritikės atsiliepimą apie savo statymą spektaklio, apie Otelą, ir pastebėjo, kad ji išreiškė nuostabą, jog Otelą vaidina juodaodį aktorį. Taigi viso labų išreiškė nuostabai, nesakė, kad tai kaip nors baisu, siaubinga, kad to negali būti, nieko blogesnio nepasakė, tik tiek, bet tai yra gilus rasizmas, pasirodo, ir dargi homofobija. Tai čia tiesiog nieko neparodijuoju, visą tai, ką minėjau, yra tiesiog pažodžiui tai, ką, arba ir tikslios citatos, tai, ką visi šie svarbus žmonės ir garbingi kitais atžvilgiais leidžia savo sakyti šiomis dienomis ir daugybė kitų, kurių neminėjau ir kurie deda tą like Facebook'e, kurie pritarė ir džiaugiasi vieni kitais ir ką, kas iš to. Na, galim sakyti, kad matom iš tiesos kultūrinės klasės to gana tikro intelektinio elito pretenzijų į pagarbą, į pasitikėjimą, į autoritetą pabaigą, atsiliepdami į tą ministro kvietimą ir galbūt neformalius ankstesnius įvairius galios signalus prisidėti. Jie sako tokius dalykus, kad kuriais jau nebegalima niekaip kurių nebegalima niekaip kitaip vertinti, kaip eliminavimą savęs iš tos intelektinės klasės, nes jie yra šokiruojančiai neteisingi, šokiruojančiai nepagrįsti, prieštaringi visoms prielaidoms, kurių pagrindu bet koks autoritetas, jeigu jis nėra prievartinis laikus, jau prievartinis autoritetas niekada nėra autoritetas. Autoriteto esmė yra, kad tam tikrą asmenį ar instituciją kiti aplinkui gerbia nuo širdžiai, todėl kad juo pasitikė. Po tokių pareiškimų, na, turbūt nelabai kas gali pasitikėti. Ir taip tikimasi, kad veiks ši naujoji komunikacinė plytos pardavimo strategija, kad štai grėsmė, grasinimus ir užgauliojimus, kurie netgi nedingo, nors buvo lyg ir užsiminta, kad reikėtų jų pamažinti, papildysime apeliacijomis į puikybę ir pažadu, kad štai jeigu tu sutiksi, tai tu būsi tikriausiai kaip šie bendruomenės tikri ar tariami lyderiai, kaip šie kitais atžvilgiais intelektualus pelnę savo kokią nors teorinė ar literatūrinė ar meninė veikla anksčiau simpatijos žmonės. Jeigu šiais visai nesusijusiai su ta veikla klausimais imsi manyti kaip jie, tai ko gero ir pats atsidursi greta to elito. Paprastai tariant, logika tokia, valdžia sako, aš protingas ir tai oficialu, jo oficialiai taip sako, tai vadinasi, taip ir yra ir ša visi kiti, kurie drįsuoja tuo abejoti. Žodžiu, tai čia toks paklusnumo palaikymo paketas. Žinoma, jis veikia su sąlyga, kad na, neegzistuoja laisva valia, neegzistuoja bent tokio lygio intelektas, kuris gali permatyti šitą strategiją ir matyti ją kaip na, mažių mažiausiai graudžiai juokinga. Ir jeigu dar prieš metus ar gal net prieš pusę dar buvo laikas, kai buvo įmanoma, kad ir sunkiai, bet na,
tam tikrų mastų įmanoma nuoširdžiai tikėti, tarkime, kad taip, valdžia dar gelbėja mūsų gyvybės, visi sprendimai yra gal ir nelabai apgalvoti, gal kartais na, kažkas vyksta ne taip, kaip turėtų, gal kažkas pasikarščiavo ar paskubėjo, ar kažko nepastebėjo, bet iš principo na, viskas daroma tik dėl to gero tikslo, oficialaus tikslo, kuris yra tiesa ir jeigu su tuo sutiksi, tai ramiai gyvensi, štai pasiskiepysi ir ramiai gyvensi. Daugiau nieko nebereikės, gausi galimybių pasą ir visas galimybės. Tai jei buvo laikas, kai to buvo galima tikėti dar tam tikrų mastu, tai dabar jis, na, akivaizdžiai baigėsi. Tiesiog išsemtas bet koks pasitikėjimo, bet koks autoriteto, bet koks teorinio pagrindimo ar įtikinėjimo limitas. Ir, na, sakyčiau, kad kiekvienas, kuris dabar apsimeta, kad dar tiki, nes netiki, niekas netiki, jis man kažkas nemažiau nei kriminalinio nusikaltimo bendrininkas. Ir jei tai šiaip žmogus, tai viena, bet jei tai dar asmuo, kuris skaito paskaitas, rašo knygas, skelbia straipsnius apie, ne apie ką kitą, bet apie laisvę, apie demokratiją, aiškina visiems kitiems autoritetingai, nes na, turi įvairius akademinius kredencialus, daug skaitė ir daug suprato, pasakoja apie subversiją, apie emancipaciją, apie kritinės teorijas, kaip atpažinti propagandą, skaito paskaitas, prisistato aš kaip kairysis, arba aš kaip liberalas, arba aš kaip demokratas, arba aš kaip respublikonas. Tai jei dar ir dabar, tai jis savo leidžia. Tai, na, tai yra kaip to lygų pareiškimui, kad viskas bankrutavo mano visos šios pretenzijos ir na, manęs gali klausytis nebent tarakonai virtuvėje, viskas. Susitiksim po savaitės.